trumpai ir iš esmės. Žodžiu, balsų įgaliojimai sąsta 535, negaliojančiais pripažinti 12, už Auštrevičių atiduota balsų 150, už Masiulį 364 ir už Žubą 9. Kaip milžinišką avansą ir jūsų akivaizdoje prisiekiu elgtis visame kame taip, kad gauti jūsų pasitikėjimo neišvaistyti, priešingai jį sustiprinti. Ypatingai noriu prisidėti prie tos padėkos, ką tik išreikštos buvusiam mūsų partijos pirmininkui Petrui Auštrevičiui. Mes buvome bendražygiai, esame bendražygiais ir išliekame bendražygiais. Ir nepriklausomai nuo to, mes visi tikrai šitoje partijoje rasime savo vietą ir galėsime atskleisti savo geriausias savybės. Ačiū tau labai, Petrai. Turime pripažinti, kad stulbinančių Lietuvos žmonių pasikeitimų fone Lietuvos politika yra tapusi akivaizdžia outsiderė. Lyg mes neturėjome savo turtingos istorijos, lyg mes nebuvome drąsūs sugriaudami 20 amžiaus blogio imperiją, lyg mes nebuvome ryštingi įtvirtindami savo valstybingumą, tapdami Europos Sąjungos ir NATO nariais. Tai yra praeities pergalės. Mes privalome kurti ateities pergalės. Pergalės žmogaus asmeniniame gyvenime, pergalės bendruomenės gyvenime, pergalės valstybės reikaluose. Pergalių Lietuvai negali atnešti buvusi ar esama valdžia. Pergalės kurti yra pajėgus, atsakingi, ambicingi, profesionalūs jaunos kartos Lietuvos politikai. Būtent tokie mes ir esame. Eikime pergalių keliu drauge. Ačiū dėmesiui.